kalbant apie stuburą, apskritai pavojingiausios jėgos stuburui ir pačios didžiausios jėgos stuburui tenkančios yra rotacinės, yra ašinė apkrova rotacija. Jei yra sunkiausia koordinuoti, didžiausios jėgos veikia stuburą, didžiausia rizika pažeisti. Tai profesionalūs golfo žaidėjai, ten tie žalieji švarkai pasaulyje, nemaža dalis jų ten turi po 3-4 kompresinius lūžius diskos lankstelių ir vis tiek sugeba aukštam lygį treniruotis, bet iš karjeros kažkoks tarpas jų iškrenta dėl to ir yra didelis dėmesys skiriamas pasiruošimui, būtent stabilizavimui tuose rotaciniuose judesiuose. Ir vėlgi, na, turi būti geras paslankumas, geras mobilumas, kad sumažinti traumų riziką. O kas yra įdomiausia, tai sėdinti žmogus, jisai visų pirma praranda gebėjimą rotacijos. Tai jeigu pažiūrėsit į tokį tikrai užsisėdėjusį žmogų, kaip jisai dažniausiai eina, net nesisukiodamas pečiais, kažkaip krypuoja dažnai į šonus, toksai ganėtinai statiškas yra judesys. Tai vat šitas gebėjimas rotuoti, iš esmės, netgi galima taip bendrai, pagal tai, kaip gerai žmogus sukiojasi į šonus, daug ką pasakyti apie tai, kaip apskritai jisai gerai juda. Tai golfas iš tikrųjų yra netoks jau lengvas užsiėmimas, jisai labai sudėtingas judesys, kuriam reikia pasiruošti. Taip, yra toks terminas angliškas, weekend warrior, arba savaitgalio karžygys, kur visą savaitę mes nesportuojam, savaitgalį bandom nuversti kalnus, ar ne. Tai ne vienam sporte tas gerai nesibaigia dažniausiai. Tai vėlgi golfe, na, didžiausias akcentas mano galva būtų visų pirma į paslankumą ir mobilumą klubo sąnario, krūtininės stuburo dalies, kad žmogus galėtų pasisukti ir pečių. Jeigu nėra paslankumo pakankamai, kad tą didelį mostą atlikti švarų ir gražų, na, ten jau jokios technikos neišmokysim galiausiai, tai turės daugiau žalos kūnui negu naudos. Vėlgi tai yra daug rotacinių judesių, ne tokios didelės amplitudės, ten dar gali dažnai žmogus šiek tiek sukompensuoti ir galbūt prasčiau jam seksis žaisti, nu, greičiausiai vėlgi tos dažnos traumos, tenai peties ir tenisininko alkūnė, net termino tokia turinti, jinai irgi didelė dalim šitos traumos susijusios su tuo pačiu pasisukimo judesiu, dažniausiai. Nes kūnas vis tiek turi veikti subalansuotai nuo pirštų galiukų iki pat galvos, ar ne, jeigu ta koordinacija kažkur pradingsta, greituose sudėtingose judesiuose, na, atsiranda perkrovo zonų dažniausiai. Jis sukelia asimetriją. Tai vėlgi, geriausias būdas užkirsti riziką traumoms, bet kuriam sporte, bet ypatingai tose vienpusiuose yra bendras fizinis pasirengimas, iš esmės, kai mes treniruojame abi dvi pusės, bet jau ne to sporto, ne golfo ar ne teniso judesiuose, bet, na, bendrose judesiuose stiprinimo, kaip prietų, pasilenkt, pakelt, pasisukt. Baziniuose judesiuose tos pusės turėtų būti vienodos iš esmės. Kas liečia sportą, aišku, profesionalūs tenisininkai ar golfo žaidėjai, jie niekada neturės vienodų pusių, nes tai yra ilgi metai darbo ant tos vienos pusės, netgi kaulų struktūra, ten pas tenisininkus, ten galbūt riešas kažkoks, tai vienoje pusėje yra stambesnis, ten pas golfo žaidėjus, jie tikrai vieną pusę daugiau galės pasisukti, bet čia kalba eina apie tos žmonės, kurie visą gyvenimą sportuoja tą sportą ir ypatingai apie vaikystę, kai formuojasi kūnas. Bet jeigu vyresniam amžiui, tai norėtųsi, kad ta simetrija vis dėlto būtų bendruose judesiuose, bent jau daugiau mažiau panaši.